Sveiki visi krepšinio aistruoliai, šiandieną sveikiname su jumis iš Šiaulių, kur šiandieną būtent čia, šioje Šiaulių arenoje prasideda diena su Lietuvos krepšinio lyga. Aina į gerąją pusę, čia Galdikas atakuoja netaikliai, geras perdavimas Koreniukui, bet Koreniukas čia kaip šiandieną seksis Šiauliam, to pasitikėjimo tikrai neturėtų trūkti ir čia Tomas Lekūnas išeitų į naudą šiai komandai ir nebūtų lengva Juventus grįžti, o čia Ovidijus Galdikas drebina krepšį dėjimu. Lekūnas vos nesuklysta, vis tik Tomas Lekūnas, Šalenga ir Dainius Šalenga drebina Sabeckis, dar vienas jo reidas ir pučia čia jo metimo Ovidijus Galdikas. Žinoma, kai baudos aikštelė turi krepšininką kaip Ovidijus Galdikas, tašką kol kas 2 iš 3 tritaškių pataikė, o čia kabina Vytas Šulskis kamuolį Ovidijui Galdikui ir kol kas daug tokių atkarpų sužaisti šis polėjas, Rutavičius ir čia Stata Sabeckis. Pučia Vyto Šulskio metimą, pranašumu pirmauja prieš Utenos Juventus ir čia Vaidas Šepukaitis drebina po Utenos Juventus krepšiu. Ir čia pirmoji Šiaulių pražanga šiame kelinėje ir Vaidas Šepukaitis dar kartą deginti kraštas ir Rutavičiui. Čia perima kamuolį Žydrūnas Kelys, pats lekia į priekį, puikiai ataka iš užgalinės linijos ir kova dėl kamuolių kol kas. Laimi Utenos Juventus, čia Žydrūnas Kelys. Kelys su kamoliu, Žydrūnas Kelys, Echodui ir gražiai. Vėl Tugilas, ilga šiauliečio ataka. Sabeckis iš toli, Pauliukienas. Donatas Sabeckis į kraštą Žukauskui ten ir 3 taškai. Lietuvos krepšinio lygos sezone Mantvydas Žukauskas aikštė pasirodė vos 6 kartus ir perdavimas Lekūnui, vėl Sabeckis už Echodą stato jam užtvaras. Tomas Lekūnas, 3 taškai. Jis yra vienas greičiausių Šiaulių krepšininkų, jis ir bus naudingas šioje paskutinėje atakoje, bet čia nespėjo Echodas ir 2 taškai. Martynas Echodas štai taip užbaigė trečiai rungtynių kėlinį. Su 17 taškų ir Donatas Sabeckis pelnės 12. Čia Lukas Aukštikalnis gerai ginasi prieš Vaidą Čepukaitį. Pargriauna Polo Hilą, bet nefiksuoja nei pažangos. O čia Hilas 2 taškai, labai lengvi taškai. Turbūt ne tik mane vieną, bet ir apskritai visus stebinčius šios rungtynės. Sabeckis iš toli, laisvas, 3 taškai. Čepukaitis čia gerą perdavimą gauna iš Džamoro Dikso ir to nėra. Ir Utenos Juventus gali dar šios atakos metu išlyginti rezultatą. Šulskis iš toli. Ir šį kartą nepataiko, bet ir vėl iš geros padėties atakavo krepšininkas. O čia koks Vytauto Šulskio blokas. Tvirtojo kelnio minutė prasideda. Čia Bukaitis prie Žukauską, geras perdavimas po krepšį girdusiam Žamarui Diksui. Ir baigėsi rungtynės čia Šiaulių arenoje. Utenos Juventus iškovoja pergalę rezultatu 86-78. Puikios rungtynės.